Sveiki gyvi! Kaip jau tapo tradicija, Nacionalinis muziejus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmai nuolat kviečia į savo didžiausių, įstabiausių, vertingiausių parodų virtualias ekskursijas, apžiūras. Šiandien, 2023 metais, Valdovų rūmų muziejus turi ypatingą parodą. Ji atkeliavo iš Vavelio karališkosios pilies Krokuvoje. Tai Lenkijos nacionalinė relikvija, viena vertingiausių pasaulio dailės kolekcijų, Lietuvos ir Lenkijos vertingiausia meno kolekcija, prilygstančia valdovo insignijoms laikomas rinkinys, legendiniai Žygimanto Augusto gobelenai. Niekada už Vavelio karališkosios pilies ribų tokia didelė paroda, net 37 audiniai, nebuvo eksponuojama. Tai didžiulė Lenkijos ir Krokuvos Vavelio karališkosios pilies bei asmeniškai direktoriaus profesoriaus Andrzejaus Betlejaus dovana Lietuvai ir Vilniui švenčiančiam 700 metų jubiliejų. Žygimanto Augusto gobelenai legendiniais tapo iškart po jų sukūrimo. Jie sužavėjo nuo pirmo karto, kada Vavelio karališkoje pilyje svečiai, valdovo svečiai, juos pamatė 16 amžiaus viduryje. Nuo to laiko jie buvo laikomi viena svarbiausių Lietuvos ir Lenkijos iždo valstybių vertybių. Jie buvo saugomi, išstatomi, eksponuojami tik tai ypatingomis švenčių progomis. Jie nuolat niekada nepuošė nei vienos rezidencijos. Jie buvo kilnojami iš vienos pilies ar rūmų į kitą, ten, kur keliavo valdovas. Nes šitie gobelenai turėjo pabrėžti valstybės ir valdovo statusą, jo turtą, jo galę. Žygimantas Augustas savo gobelenų kolekciją, tą, apie kurią mes žinome, kuri šiek tiek dokumentuota, kūrė maždaug 15 metų. Iš viso jis galėjo užsakyti apie 160 gobelenų ir tai buvo vienintelis, didžiausias tokio masto užsakymas to meto Europoje. Savo meninę vertę, savo apimtimis, savo materialią vertę, savo legendinę istoriją Žygimanto Augusto gobelenai gali būti lyginami tik su popiežių, imperatorių, galbūt Ispanijos ir Anglijos karalių kolekcijomis. Tiesa, Žygimantas Augustas greičiausiai turėjo daugiau negu 160 gobelenų, nes ir Valdovų rūmų muziejui 2009 metais pavyko įsigyti vienintelį kada nors parduodamą Žygimanto Augusto gobeleną Paryžiaus aukcione, kuris buvo visiškai nežinomas, visa serija buvo visiškai nežinoma ir ji yra ankstyvesnė nei šitas didysis Žygimanto Augusto užsakymas. Be to, Žygimantas Augustas turėjo savo žmonų, tėvų paliktus audinius. Taigi manoma, kad galbūt net virš 300 gobelenų Žygimanto Augusto kolekcijoje galėjo būti. Taigi Žygimantas Augustas yra tas žmogus, kuriam turime būti dėkingi, kad tokia įstabi, unikali europinė dailės kolekcija buvo sukurta, pabrėžianti Lietuvos ir Lenkijos 16 amžių kaip aukso amžių, o Lietuvą ir Lenkiją, Krokuvą ir Vilnių statanti greta kitų Europos kultūros, meno, politikos centrų kaip svarbiausia Europos kultūros, meno, politikos centrą. Paroda, kuri tikrai unikali, nepakartojama, globoja Lietuvos ir Lenkijos prezidentai Gitanas Nausėda ir Andrzejus Duda. Prezidentai, mūsų Lietuvos prezidentas net nekartą apsilankė šioje parodoje, taip pat ir Lenkijos prezidento žmona. Šią parodą aplankė ir Vokietijos prezidentas, antrosios NATO valstybių vadovų pusės, taip pat daug ministrų, kariuomenių vadų, aukštų generolų ir kelios dešimtis Lietuvos ir užsienio, ypatingai užsienio muziejų vadovų, tame tarpe Briuselio muziejaus direktorius, nes Briuselis tik kūrė ir pardavinėjo gobelenus, o šiandien savo rinkiniuose tokių įstabių gobelenų kaip Žygimanto Augusto Briuselyje tiesiog nėra. Taigi pradėkime kelionę Žygimanto Augusto gobelenų kolekcijoje. Esame pirmoje įvadinėje salėje ir kiekvieną lankytoją šioje salėje pasitikdavo Žygimanto Augusto portretas, kurį sukūrė garsus to meto dailininkas Lukas Kranachas jaunesnysis. Originalas yra saugomas Krokuvos Čertoryskių muziejuje. Na, o čia Valdovų rūmų muziejuje galima matyti padidintą, labai meistriškai sukurtą Žygimanto Augusto portreto kopiją. Taigi štai šis valdovas, kuris mėgo, vertino, suprato meną, meno vertybės ir yra pagrindinis kaltininkas, kodėl šiandien galime didžiuotis ir prisiminti 16 amžių kaip aukso amžių Lietuvos ir Lenkijos istorijoje, kultūroje, mene. Na ir įvadinėje salėje eksponuojamas vienintelis unikalus gobelenas iš inicialinių gobelenų, gobelenų su valdovo monogramomis serijos. Šis gobelenas išsiskiria ne tik savo formatu, savo dydžiu iš kitų inicialinių gobelenų, bet jis po Žygimanto Augusto inicialais sukomponuotais tokiame apvaliame kartuše medalione SA, lotiniškai reiškia Sigismundus Augustus, tai yra Žygimanto Augusto vardų inicialai. Apačioje po šituo kartušėliu yra ir apvalus įrėmintas kartušas, kuriame yra pavaizduotas žemės gaublys. Briuselis tuo metu, kur buvo išausti Žygimanto Augusto visi gobelenai, beveik visi gobelenai, bent jau iš šitų 160 vienu metu užsakytų, buvo svarbiausias gobelenų audimo centras, ten dirbo patys meistriškiausi, tiesa, ir labiausiai didžiausias kainas siūlantis meistrai. Taigi Žygimantas Augustas užsakė svarbiausiame, meistriškiausiame gobelenų audimo centre savo gobelenus. Tai irgi šį bei tą pasako ir apie valdovo skonį, jo meninės ambicijas, reprezentacinės ambicijas bei galimybės. Gaublys atsiranda Briuselio gobelenuose 16 amžiaus apie vidurį todėl, kad tuo metu šią teritoriją Flandriją valdė Ispanijos Habsburgai, kurie kartu buvo Šventosios Romos imperijos imperatoriai. Karolis V laikė save pasaulio Herakliu, kuris laiko ant savo pečių visą pasaulį, remia jį, valdo jį. Na ir tuo metu kaip tik Karolis V užkariavo Šiaurės Afriką, Tunisą, todėl paprastai gaublyje vaizduojamas, kaip ir šitame gobelene vaizduojamas, yra Afrikos kontūras. Beje, Karolis V buvo abiejų iš Habsburgų dinastijos kilusių pirmosios ir trečiosios Žygimanto Augusto žmonų dėdė. Taigi pakankamai artimas Žygimanto Augusto giminaitis. Na, o tokio tipo su tokiu groteskiniu ornamentu, gyvūnais, augalais, tokiais fantastiniais komponavimo principais, tokių gobelenų su inicialais vienas iš pirmųjų užsakovų buvo Genujos admirolas Andrėja Doryje. Mes jo biustą dar pamatysime mūsų ekspozicijoje. Taigi unikalus auksu spindintis gobelenas, vaizduojantis Žygimanto Augusto inicialus. Tokie mažesni gobelenai dažnai keliavo, kaip ir didesni, kartu su valdovu, net buvo matyti eksponuojami ir lauko palapinėse įvairių žygių metu, turėjo reprezentuoti, pristatyti, kas yra šeimininkas, kokio statuso, kokį turtą turi šeimininkas šitos valstybės, galinti sau leisti turėti tokius įspūdingus gobelenus. Žygimanto Augusto inicialai iškelti praktiškai į valstybės simbolio rangą šituose inicialiniuose gobelenuose. Čia yra tik pirmasis inicialinis gobelenas įvadinėje salėje, kaip minėjau, išskirtinis, o kitoje barokinėje vazų laikotarpį atspindinčioje sosto salėje rodome kitų tipų, kitų rūšių, dar trijų rūšių Žygimanto Augusto inicialinius gobelenus. Atkreipkite dėmesį, ypatingai tai matosi ant tamsių sienų, jog gobelenai išryškėja, jie yra labai akcentuojami. Valdovų rūmų muziejuje pasistengėme, kad eksponuojami Žygimanto Augusto gobelenai, kiekvienas iš jų būtų akcentuojamas kaip ypatinga vertybė. Visa kita muziejaus ekspozicijoje, šitose šešiose salėse, 1500 kvadratinių metrų plote, yra tik fonas, pristatantis, išryškinantis gobelenus. Ir kadangi Valdovų rūmų muziejus turi ypatingą apšvietimo sistemą, galėjo sau leisti tikrai ypatingai apšviesti gobelenus. Ta šviesa truputį pataiso spalvas, truputį paryškina spalvas, bet to labai tausoja jautrius audinius. Gobelenai yra apšviesti ne daugiau negu 50 liuksų, dažniausiai 30–40 liuksų, ir šita šviesa neduoda jokių ultravioletinių ir infraraudonųjų spindulių. Taigi tokiu būdu taip eksponuojami gobelenai yra tarsi saugykloje, kurioje jie gali būti saugomi šimtmečius. O Žygimanto Augusto gobelenai yra labai jautrūs meno kūriniai. Atkreipkime dėmesį, jiems yra 1500 metų. Jie patyrė labai audringą istoriją. XIX amžiuje buvo konfiskuoti, pagrobti ir išvežti į Rusiją, ten niokoti, pjaustyti, deginti. Todėl iš tikrųjų su jais reikia elgtis ypatingai atsargiai. Jie labai dažnai ir Vavelio pilyje nerodomi visi, nerodomi ilgai parodose ar ekspozicijose, o labai dažnai ilsisi tamsoje tam, kad išliktų kuo ilgiau, kuo ryškesnės spalvos. Na, o tarp kitų inicialinių gobelenų čia šitoje sosto salėje galime matyti net tris audinius su Žygimanto Augusto vėlgi monograma SA ant tokio herbinio tarsi skydo, ir tą skydą laiko du satyrai. Tai yra labai ryškus toks manieristinis ženklas, vėlyvojo renesanso stilistinis ženklas šituose gobelenuose, bet greta tokių įprastų, atpažįstamų, ypač amžininkams ar meno tyrinėtojams ženklų, labai dažnai Žygimanto Augusto gobelenuose yra užkoduotos ir simbolinės, gilesnės prasmės. Satyras yra ir vaisingumo simbolis. Todėl labai galimas dalykas, kad Žygimantas Augustas tikrai, dalyvaudamas aktyviai gobelenų kūrimo procese ir įtakodamas šį procesą, galbūt net specialiai užsakė gobelenus, kuriuose dominuotų satyrai kaip vaisingumo simboliai, nes jam buvo labai aktuali įpėdinio problema, kurios su trimis žmonomis jis taip ir nesugebėjo išspręsti. Taigi įspūdingi satyrai. Nors inicialiniai gobelenai su satyrais laikančiai skydą yra berot sukurti 5 ir išlikę iki mūsų dienų, galbūt buvo jų ir daugiau, bet šiek tiek skiriasi vienas nuo kito. Nors galbūt kurti ir pagal tuos pačius kartonus, bet ir spalvos kai kurių detalių, augalėliai kai kurie, žodžiu, smulkios detalės, satyrų šypsenos ir taip toliau, šiek tiek yra skirtingos. Na ir dar viena rūšis, kurios vienas audinys irgi puošia šitą salę, audinys irgi su Žygimanto Augusto inicialais yra štai čia, ir jis irgi yra papuoštas satyrais, tik tai herbinio kartušo apačioje, šiuo atveju satyrai, ir jie groja dūdelėmis. Taigi vėl satyrų motyvas. Inicialinių gobelenų kartonų autoriai, kaip manoma, jie nežinomi, bet manoma, jog buvo garsių flamandų dailininkų Kornelio Florio ir Kornelio Boso aplinkos dailininkai. Na ir paskutinis Žygimanto Augusto inicialinis gobelenas su jo monogramomis ir karūna viršuje, kuris puošia šitą salę, yra truputį skirtingas. Čia greta Žygimanto Augusto inicialų yra vaizduojamos 2 sėdinčios nimfos. Iš sosto salės atėjome į 3 antikamerą, kurioje yra eksponuojama daktaro Prano Kiznio neseniai dovanota Europos, dažniausiai italų, tapybos kūrinių kolekcija, paveikslų galerija. Kadangi visiškai neseniai, tik pandemijos metu, atkeliavo į valdovų rūmus, labai nenorėjome, kad gobelenų parodos metu šie paveikslai nukeliautų į saugyklas. Juo labiau, kai pamatysime, kad bent kai kurie iš šitų paveikslų yra tiesiogiai susiję ir gali būti siejami ir su Žygimanto Augusto gobelenų kolekcijos istorija. Na ir šitoje paveikslų galerijos salėje jau pradedame rodyti Žygimanto Augusto dar vieną gobelenų kolekcijos rinkinį, dar vieną seriją, tai vadinamasias verdiūras. Verdiūros yra tokie gobelenai, tokie meniniai monumentalūs audiniai, kur žvėrys, gyvūnai vaizduojami gamtovaizdžio fone. Ir šitie gobelenai verdiūros Žygimanto Augusto atveju buvo pirmiausiai tai gamtos enciklopedijos, gyvūnų ir augalų enciklopedijos. Priskaičiuojama po kelišimtus atskirų įvairių gyvūnų ir augalų pavaizduotų šituose audiniuose. Manoma, kad Žygimantas Augustas buvo užsakęs apie 50 tokių verdiūrų, iki mūsų dienų jų išliko 44. Verdiūrų kartonų autoriai greičiausiai buvo iš Mišilio Koksės ir Piterio Kukės van Elsto aplinkos kilę dailininkai, ten mokėsi dailininkai, irgi garsūs flamandų dailininkai, tonsai. Tačiau tikrai žinių apie tai neturime. nors aišku yra kai kur ir ženklai ant gobelenų pakraščių, kaip čia pavyzdžiui, kur galime matyti, kas audė gobelenus Žygimantui Augustui. Tai audė net 9 dirbtuvės, pačios garsiausios dirbtuvės Briuselyje, tai ir to paties Piterio Kukės van Elsto ir Gitelso. Kai kurie ženklai yra neiššifruojami, todėl menotyrininkai vadina kai kurias audyklas geometrinio ženklo meistro audyklos ir panašiai. Na, o štai šitoje pirmoje verdiūroje, kurią čia matome šitoje paveikslų galerijos salėje, trečioje antikameroje, yra vaizduojamas liūtas jau pagavęs beždžionę ir leopardas apsuptas beždžionės. Greta tos gyvūnų ir augalų enciklopedijos verdiūros dar turėjo vieną funkciją, jose labai dažnai, gal net kiekvienoje iš jų, buvo fiksuojamos vėlgi ir gilesnės teologinės, mitologinės, filosofinės prasmės ir mintis. Tai čia šiuo atveju ir daugumoje verdiūrų yra vaizduojama alegorinėmis formomis gėrio ir blogio kova. Taigi tuo metu, ir iki šiandien kai kuriais atvejais, liūtas yra gėrio įsikūnymas, o beždžionė blogio įsikūnymas. Taigi, kaip matome, gėris laimi prieš blogį ir kaip šventajame rašte irgi yra fiksuojama, gėris siekdamas nugalėti blogį gali bandyti netgi jį apgauti. Taigi, leopardas šiuo atveju, kaip gėrio įsikūnymas virš liūto, apsimeta miegančių ar net mirusių tam, kad aplink jį susirinktų beždžionės ir tada jis jas pagriebs. Kai kurie gobelenai, tame tarpe ir verdiūros, XIX amžiuje, kada buvo pagrobtos Rusijos, buvo patrumpintos, sumažintos, kadangi turbūt netilpo į kai kurias Gačinos rūmų ar kitų caro rezidencijų sales, todėl tiesiog turėjo būti sumažintos. Taigi Maskvos barbarybė tęsiasi keletą šimtų metų ir ją puikiai atspindi ir Žygimanto Augusto gobelenų istorija. Na ir atkreipkime dėmesį į vieną detalę, kuri pasikartoja visuose Žygimanto Augusto gobelenuose. Tai toksai suktas, tarsi pynė, apibėgantis Žygimanto Augusto gobelenus motyvas, ornamentas, kuris taip pat atskiria pagrindinį vaizdą nuo bordiūro, nuo fryzo apačioje arba viršuje. Šitas motyvas, matyt, buvo priimtas kaip tam tikras ženklas, kuris turėjo atskirti Žygimanto Augusto gobelenų serijas nuo kitų audinių, tačiau ir vėliau šitos 9 audyklos, kurios prisidėjo prie Žygimanto Augusto gobelenų audimo, šitą ženklą naudojo. Valdovų rūmų muziejuje mes turime 2 gobelenus, kurie išausti yra tose pačiose dirbtuvėse. Tuo pačiu metu, kaip ir Žygimantui Augustui, tik jų tema yra kita. Odisėjo istorija. Taip pat turime baldus, kurie yra apvilkti audiniais su ta pačia sukta ornamentika. Na ir dar viena verdiūra, kuri yra šitoje paveikslų galerijos salėje, vaizduoja tiesiog plėšrius žvėris ir čia jau galime matyti verdiūrų pilną aukštį. Paprastai aukščiausi gobelenai ir Žygimanto Augusto kolekcijoje tokių irgi buvo, galėjo būti siekti iki 5 metrų, nes maksimum 5 audėjai vienu metu susėdę greta galėjo austi tokį audinį, o jie tam, kad alkūnėmis viens kitam netrukdytų, na tai maždaug užėmė 1 metro plotį. Na ir kaip minėjau, paveikslų galerija, nors yra nuolatinė mūsų ekspozicijos dalis, bet gali būti susieta tiesiogiai su Žygimanto Augusto gobelenų istorija. Atkreipime dėmesį viršuje kabantį portretą, vaizduojantį popiežių Leoną X iš Medičių giminės, iš Toskaną valdžiusios giminės. Būtent šitas popiežius XVI amžiaus pradžioje vienam garsiausių italų menininkų, Rafaeliui, užsakė Siksto koplyčiai garsiąją Vatikanų gobelenų seriją, kuri yra išlikusi iki mūsų dienų. Žygimantas Augustas ir jo biblinių gobelenų kartonų autorius, šiuos gobelenus mes pačioje pabaigoje mūsų pasivaikščiojimo kaip kulminaciją pamatysime, sekė šitais Rafaelio gobelenais ir ilgą laiką beje buvo manoma, kad biblinių Žygimanto Augusto gobelenų kartonų autorius galėjo būti pats Rafaelis. Na, taip pasirodo nėra, bet kokiu atveju biblinių Žygimanto Augusto gobelenų kartonų autorius yra taip pat labai garsus dailininkas, turbūt garsiausias to meto flamandų Flandrijos dailininkas, tai yra Mišilis I Koksis, kuris yra vadinamas Flamandų, Šiaurės arba Nyderlandų Rafaeliu. Jis iš tikrųjų 8 metus mokėsi Romoje ir sekė Rafaelio kūrybą. Taigi Leonas X ir Rafaelis, beje, šitą portretą sukūrė Rafaelio mokinys, sekėjas Jakopinas Dalkonte. Na, o dabar einame į kitą salę, kurioje yra net keletas verdiūrų. Tai yra pagrindinė verdiūrų serija, Žygimanto Augusto verdiūrų serija eksponuojanti salė. Na ir pradėkime nuo štai šito krašto. Kaip matome, yra vaizduojami audinyje tokie fantastiniai plėšrų žvėris. Atkreipkime dėmesį, kad dažnai plėšrų žvėris pavaizduoti tokiu pusiau snukiu, pusiau veidu. Galbūt tai yra užkoduota mintis, jog gyvūnijos pasaulyje vyksta panašus procesai kaip ir žmonių gyvenime arba atvirkščiai. Na ir ypatingai norėčiau atkreipti dėmesį jūsų į štai šitą audinį, kuriame yra pavaizduotas vienaragis. Vienaragis paprastai vaizduojamas kaip žirgas, mitinė figūra, ar ne, tokio gyvūno niekada neegzistavo. Tačiau šiuo atveju Žygimanto Augusto šiame gobelene vienaragis pavaizduotas kaip žirafa, tiesa truputį tokiu žemesniu kaklu. Ir greta to vienaragio mes matome gobelenų, Žygimanto Augusto gobelenų audimo meistriškumo pavyzdį. Štai yra lūšis, kuri yra įmerkusi į vandenį, lipa vandeniu, eina į vandenį ir jos letenos yra jau po vandeniu. Net paveikslę sunku pavaizduoti ką nors po vandeniu, o čia yra gobelene pavaizduota štai toks stebuklas. Ir taip pat vandenyje atsispindi nendrės, atsispindi arkinis tiltas. Taigi, kaip matome, gobelenai, kaip kilnojamosios freskos, kaip tuo metu buvo vadintos, ar ne, iš tikrųjų yra unikalūs meniniai kūriniai, o Žygimanto Augusto gobelenai dar yra ir meistriškumo viršūnė. Na ir kitas audinys, bei greta jo esantis, vėl grįžta prie gėrio ir blogio kovos temos. Štai čia yra audinys, kuriame matome gervę, savo snape laikančią gyvatę. Gervė šiuo atveju kaip gėrio simbolis, o gyvatė kaip blogio simbolis yra pavaizduotos. Na, o greta, vėlgi labai įdomi scena, kuri labai patiko Vokietijos federaliniam prezidentui, kadangi pirmajame plane vaizduojamas leopardas, kovojantis su lokiu arba meška. Leopardas tiek gėrio ir net teologiškai Kristaus simbolis. Taigi galime, žvelgdami šitą gobeleną, pasakyti, jog jame pavaizduota Kristaus kova su velniu, siekiant apsaugoti savo šeimą. Štai čia leopardo žmona ir jo vaikai. Taigi leopardas siekia apsaugoti savo šeimą, tai yra žmoniją. Kristus stengiasi apsaugoti žmoniją, mus visus nuo blogio. Jau minėjau, kad inicialiniams gobelenams Žygimanto Augusto galėjo įtakos turėti analogiški audiniai, groteskiniai audiniai, kurie buvo sukurti Genujos admirolui Andrėjai Dorijai. Čia kaip tik turime 16 amžiaus, galbūt Giovanio Marijos Moskos Padovano aplinkoje sukurtą biustą vaizduojantį šį Genujos didiką. Na, kitame verdiūros audinyje, mėly žiūrovai, gali turbūt atpažinti elnes, elniukus, kuriuos galbūt matė kažkada išsiuvinėtus močiučių ar promočiučių ir kabojusius tokius panašius audinius, tik siuvinėtus, neaustus kažkur mūsų pirkiuose. Iš tikrųjų, kada 20 amžiaus pradžioje Rygos sutartimi iš Maskvos buvo atgauti gobelenai, tapo Krokuvos Vavelio karališkosios pilies rinkinių ir ekspozicijų svarbiausių akcentų, buvo ir publikuojami šitie gobelenai. Ir gali būti, kad mūsų protėviai matė šitas nuotraukas ar piešinius gobelenų ir tiesiog kartojo tam tikrus motyvus, siuvinėdami audinius kabintus mūsų pirkių ant pirkių sienų. Na, greta dar yra du leopardai, galbūt kai kurių prasmių užkoduotų prasmių ar simbolinių prasmių mes jau šiandien nebegalime atpažinti ar nesuprantame, greičiausiai beveik kiekvienoje ir verdiūroje buvo užkoduota ir kažkas gilesnio. Na, o štai šita vertikali verdiūra yra labai įdomi dėl to, jog joje pagrindinėme plane vaizduojamas labai retas ir jau seniai išnykęs gyvūnėlis, tai yra civeta. Civeta turėjo liauką, o tos liaukos skystis buvo naudojamas parfumerijai, todėl jau kuris laikas civetų nebėra. Ir štai Žygimanto Augusto Gobelene galime matyti jau išnykusi gyvūną. Na ir paskutinė verdiūra, kuri eksponuojama šitoje salėje, yra tikrai irgi labai unikalus kūrinys, kaip minėjau, primenantis, kad Žygimanto Augusto verdiūros yra ir tam tikros enciklopedijos žymiausių mokslo pasiekimų žinių 16 amžiaus pradžioje, viduryje, šaltinis ir atspindys. Na ir kas vaizduojama šitame audinyje? Kaip kitą dėmesį, visi tie audiniai spindi aukso ir sidabro gijomis, jie iš tikrųjų visi yra papuošti, įaudžiant sidabrinės auksuotas gijas. Ir tame apšvietime, kuris yra truputį iš šono sumontuotas, tas auksas ir sidabras gražiai atsispindi. Žmogaus akis puikiai mato šitą auksą ekspozicijoje, parodoje. Ar tai gali perteikti video kamerą arba fotokamerą, sunku pasakyti. Na, o šitame audinėje yra pavaizduoti kalakutai. Tai yra paukščiai, kuriuos į Europą žmonės atsivežė iš naujojo pasaulio, iš Amerikos. Bet tuo metu manė, kad atrado Kolumbas Indiją. Todėl, na, kai kuriuose kalbose kalakutai, kaip matome, vadinami pagal Kalkutos, Indijos miesto pavadinimą. Taigi, kaip matome, tai, kas Europoje atsirado vos prieš porą dešimtmečių, jau yra užfiksuota Žygimanto Augusto Gobelenuose. Verdiūrų kartonų autoriai buvo greičiausiai garsūs dailininkai iš Piterio Kukės van Elsto ir Mišilio Koksio aplinkos. Galbūt tai buvo broliai Tonsai. Baigiant mūsų pasivaikščiojimą šitoje salėje, susipažįstant su verdiūromis, dar norėčiau atkreipti dėmesį, į ką irgi atkreipė dėmesį mūsų kolegos iš Vavelio, kad valdovų rūmuose Vilniuje, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmuose, kurie yra atkurti, labai gerai tinka, pavyzdžiui, vertikalios verdiūros tarp langų. Tai yra mūsų architektai, atkurdami valdovų rūmus, nors ir, nežinau, turbūt neturėjo Gobelenų išmatavimų, bent jau nesidomėjo labai stipriai tuom, tačiau atkurdami pagal ikonografiją, pagal pamatus išlikusius rūmų požemiuose, valdovų rūmų struktūrą, langų nišas, sienas ir taip toliau, kaip matome, labai gerai pataikė. Taigi tai tik paliudija, šita paroda irgi paliudija, kad valdovų rūmai yra atkurti labai tiksliai, tokie, kokie buvo Žygimanto Augusto ar vazų laikais. Na ir dabar patenkame į jau 5-ąją parodos salę, kurioje yra eksponuojami ypatingai įspūdingi, lengvai atpažįstami, labai reprezentatyvūs ir daug ką pasakantis heraldiniai, herbiniai gobelenai. Jie yra kelių rūšių, labai dažnai buvo rodomi, tiksliau, na, puošė sales ar Vilniuje, ar Krokuvoje, ar kitose Žygimanto Augusto ar vėlesnių mūsų valdovų rezidencijose, puošė frizus, tai yra palubės, kur buvo iškabinami, o apačioje ant sienų dažnai buvo kabinami inicialiniai gobelenai. Tiesa, reikia pasakyti, kad Žygimanto Augusto gobelenai nebuvo sukurti specialiai kuriai nors vienai rezidencijai, o buvo sukurti kaip universalūs audiniai, kurie gali keliauti kartu su valdovu, ten, kuris yra, ir reprezentuoti jį bei valstybę. Na ir aišku, labiausiai reprezentatyvus valdovo statusą, valstybės rangą, galimybės atspindėjo būtent štai šitie heraldiniai gobelenai. Horizontalūs didesnieji heraldiniai gobelenai yra 2 rūšių. Kaip matome, trumpesnieji centre turi vienokią deivę, o ilgesnieji kitokią deivę pavaizduotą. Ir vienus ir kitus jungia svarbiausias motyvas, tai yra 2 herbai. Kairėje pusėje Lenkijos karalystės erelis su inicialais SA ant erelio krūtinės, o dešinėje pusėje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės herbas vytis. Atkreipkime dėmesį, Žygimantas Augustas, jo patarėjai, jo aplinka į Briuselį turėjo nusiųsti pavyzdžius, kaip turėtų atrodyti Lietuvos ir Lenkijos herbai, ir nusiuntė labai matyti tikslius pavyzdžius, piešinius ar kažkokius kitus kūrinius, kur virš herbų yra pavaizduotos netgi karūnos atspindinčios valstybių statusą ir rangą. Lenkijos karalystės herbo viršuje matome vadinamą uždarą lankais apgaubtą karališkąją karūną, o virš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės herbo vyčio matome didžiojo kunigaikščio karūną. Labai galimas daiktas, kad taip ir atrodė Lietuvos didžiojo kunigaikščio karūna, nes Žygimantas Augustas buvo paskutinis iš esmės karūnuotas Lietuvos didysis kunigaikštis ir jis tikrai žinojo, kaip atrodė jo karūna. Na, o tos deivės, kurios vaizduojamos tarp herbų, yra viena iš jų romėnų deivė pergalės deivė, tai yra Viktorija, o kita Cerera, derlingumo, vaisingumo, vasaros deivė. Todėl, kada šitie gobelenai kabo greta, galime papasakoti net visą istoriją, kuri tuo metu buvo aktuali Žygimanto Augusto valdymo laikais. Apie 1550–60 metus, kada dauguma gobelenų ir buvo sukurta. Tai yra, pradėkime nuo Viktorijos. Tuo metu vyko Livonijos karas. Taigi šitas gobelenas tarsi sako, jog netrukus bus pasiekta pergalė prieš priešą, nes deivė Viktorija vienoje rankoje jau laiko pergalės vainiką, o kitoje sulaužyta ietį. Ieties maigalys jau yra nukritęs Viktorijai po kojomis, kur yra sumesti ginklai, šarvai. Taigi Lenkija ir Lietuva, valdomo Žygimanto Augusto, ką liudija šitie herbai, netrukus pasieks pergalę prieš priešą. Ir tada jau pasakojimą tęsia ilgesnysis horizontalus gobelenas, tada, ką simbolizuoja deivė Cerera, Lenkija ir Lietuva valdomo Žygimanto Augusto ilgai ir laimingai, turtingai gyvens. Norėčiau atkreipti dėmesį į štai šitą gobeleną su Cerera. Jis turbūt mažiausiai buvo rodomas, valkiojamas, todėl išliko bene geriausiai. Jo spalvos yra bene ryškiausios, nors irgi apiblukusios. Saulė, dienos šviesa yra didžiausias gobelenų ir jų spalvų priešas. Tačiau, pavyzdžiui, Lenkijos ir Lietuvos herbų skydų fonas yra pakankamai ryškus, kaip matome. Na ir labai gražiai atrodo Cereros rūbai, kur auksavimas ir smulkesnis, ir štai stambesnis ornamentas, kuris iškyla reljefiškas virš pagrindinės plokštumos gana ryškiai, išlikęs labai gerai. Tačiau štai virš langų kabantis gobelenai yra labai pažeisti. Atkreipkime dėmesį ir tas, kuris vaizduoja vytį centre, Lietuvos herbą ir Lenkijos erelį, kampuose, šonuose ir per vidurį po herbu neturi tam tikrų fragmentų. Yra tiesiog užsiūti audiniai, panašios spalvos audiniai, tose trūkstamose vietose, kad galėtų būti atkurtas kontūras paties audinio. Ir tai yra maskolių barbarybės, jų naikinimo XIX amžiui, konfiskavus Žygimanto Augusto gobelenus ir išvežus į Peterburgą ar jo apylinkės ženklas. Tiesiog šitais gobelenais buvo apvilktos barokinės sofos. Ir porankiams bei atramoms reikėjo iškirpti gobelenų dalį. Kaip minėjau, kai kurie gobelenai buvo patrumpinti, nes matyt netilpo į kai kurias Gačinos ar kitų rezidencijų sales. Taigi, nors buvo žinoma jau 18–19 amžiuje Žygimanto Augusto gobelenų ypatinga unikali vertė, vis tik tai, nepaisant to, šitie unikalūs kūriniai Maskvoje, Peterburge buvo niokojami ir naikinami. Na ir atkreipkime dėmesį, mūsų parodoje dalis audinių eksponuojama tose vietose, taip, kaip jie buvo istoriškai eksponuojami Žygimanto Augusto ar vėlesnių valdovų, kurie naudojosi Žygimanto Augusto gobelenais rūmų salėse. Tai yra šiuo atveju virš lango ir štai po palangę. Taigi, Žygimantas Augustas, jeigu norėjo, arba jo įpėdiniai, galėjo praktiškai iškloti beveik ištisai visas salės sienas savo meniniais audiniais. Ir tai darydavo svečiams, Seimo, teismų atstovams arba užsienio pasiuntiniams, kitiems svečiams neišdildomą įspūdį. Greta viršlanginių arba polanginių gobelenų dar matome šitoje salėje ir virš portalų pakabintus gobelenus, kurie vėlgi pabrėžia, kad Žygimantas Augustas valdė dvi savo svarbiausias valstybės – Lenkijos karalystę ir Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Todėl šituose audiniuose tik jau po vieną, nebe po du, yra vaizduojami ir Lenkijos karalystės herbas baltasis erelis, ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės herbas vytis. Na ir jau minėjau, kad Valdovų rūmų muziejuje turime keletą gobelenų labai artimų Žygimantui Augustui, išaustų tose pačiose dirbtuvėse, pagal tų pačių meistrų kartonus. Norėčiau atkreipti dėmesį štai šituos baldelius, kuriuos mums pavyko susirasti ir įsigyti Italijoje. Atkreipkite dėmesį, štai čia tas vingiuotas, suktas ornamentas, kuris apibėga, pabrėžia, leidžia atskirti visus Žygimanto Augusto gobelenus. Daktarė Magdalena Pivotska saugo ir tyrinėja jau turbūt 40 ar daugiau metų Žygimanto Augusto gobelenus. Vavelio karališkosios pilies restauratoriai jau beveik 100 metų restauruoja Žygimanto Augusto gobelenus. Todėl, nepaisant to, kad yra jautrus audiniai, austi sidabro ir aukso gijomis, kas kelia pavojų šitiems audiniams, kad gali atsirasti norinčių juos sudeginti ir išlydyti sidabrą bei auksą. Taigi Magdalena Pivotska, įėjusi šitą salę, kai parodos kuratorė atvykusi vėliau į parodą ją jau įrengus, sušuko, kaip Siksto koplyčioje. Ir iš tikrųjų, kaip minėta, šie bibliniai Žygimanto Augusto gobelenai sukurti pagal Rafaelio gobelenus, žvelgiant į juos Mišilio Koksio kartonais, jie iš tikrųjų labai primena Rafaelio gobelenus, kurie buvo skirti Siksto koplyčiai. Taigi šitoje salėje mes turime net 9 biblinius Žygimanto Augusto gobelenus, figūrinius gobelenus, būtent dėl jų maštabų, dėl jų turtingumo, meninio lygio Žygimanto Augusto gobelenų kolekcija ir laikoma pasaulinio europinio lygio meno kolekcija. Iš viso Žygimantas Augustas greičiausiai buvo nusiaudęs 19 biblinių audinių ir net 9 šiandien yra šioje salėje Valdovų rūmų muziejuje. Reikia atkreipti dėmesį, kad šiuo metu, kada veikia Žygimanto Augusto paroda Valdovų rūmose, Vavelio karališkoje pilyje rodoma netgi mažiau Žygimanto Augusto gobelenų nei Vilniuje. Taigi šiandien Žygimanto Augusto gobelenais domėtis reikia vykti pirmiausiai į Vilnių. Kokios tos 3 serijos, kurios čia yra atstovaujamos, tiesa nepilnai atstovaujamos šioje salėje, tai yra pirmųjų tėvų arba rojaus laimės serija. Iš 6 audinių šioje parodoje mes turime 3, kiti yra Vavelio karališkoje pilyje. Taip pat yra 2 audiniai iš Nojaus istorijos, iš 9 audinių, kurie yra išausti, ir 4 audiniai reprezentuoja Babelio bokšto statybą. Babelio bokšto statybos serija, pati mažiausia, tik 4 audinių, ji yra pilnai restauruota, visiškai neseniai, todėl jos būklė yra pati geriausia, ji yra gerai transportuojama, todėl visa šita serija buvo leista atsivežti į Vilnių. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad pirmosios 2 serijos, tai yra pirmųjų tėvų arba rojaus laimės serija bei Nojaus istorija, Žygimanto Augusto buvo užsakyta čia, šituose rūmose, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmose Vilniuje. Turime labai nedaug žinių apie Žygimanto Augusto gobelenus, kadangi jie buvo labai brangus, Žygimantas Augustas slėpė, kiek jisai sumokėjo už šituos gobelenus, todėl sunaikino visas sąskaitas, visas sutartis. Ir mes labai mažai žinių turime ne tik apie kainą, bet ir apie kilmę, apie užsakymo eigą ir galime spręsti tik iš nuotrupų ar kažkokių analogijų Europoje. Taigi, tikrai žinome, kad 1547 metais greičiausiai agentas, tikrai ne pats dailininkas, Mišilis Koksis, čia šituose rūmose Žygimantui Augustui pristatė eskizus, pavyzdžius, piešinius, iš kurių Žygimantas Augustas turėjo išsirinkti norimas scenas, kompozicijas, kurios ir būtų išaustos kaip gobelenai Briuselyje. Ir iš čia išsirinko šituos audinius. Kaip manoma, kadangi panašių metų jis turėjo slapta susituokti su Barbora Radvilaitė, šitos pirmosios dvi gobelenų serijos greičiausiai buvo planuojamos išausti ir papuošti Vavelio rūmus tuo metu, kai Barbora Radvilaitė būtų karūnuojama Lenkijos karalienė. Tačiau audimas užtruko, jis trukdavo metų metais, kaip minėta, apie 160 gobelenų Žygimantui Augustui gal buvo audžiama net iki 15 metų ir nebuvo spėta sukurti šitų gobelenų iki Barboros Radvilaitės karūnacijos, ji vėliau greitai mirė. Todėl tos pirmosios serijos pirmą kartą parodytos tik taip 1553 metais Krokuvoje, kada vyko Žygimanto Augusto trečiosios jungtuvės, vestuvės su trečiaja žmona mirus Barborai Radvilaitei su Kotryna Habsburgaitė. Ir šitie gobelenai, galima sakyti, padarė tokius tris įspūdžius publikai, ką aprašo poetai ir amžininkai. Tai pirmiausia, visus nustebino maštabas ir brangumas, prabangumas šitų kūrinių. Matmenys, kaip matote, 8,5 beveik ant 5 metrų kai kurie audiniai siekia. Taigi žiūrovai, lankytojai, svečiai pradžioje net nesuprato, ką jie mato. Ar tai paveikslai, ar tai freskos. Ir jos dar spindi auksu. Taigi tas meninis toksai įspūdis didžiausias buvo. O taip pat, kaip rašo amžininkai, jaunuoliai šypsojosi, o merginos raudo. Nes pirmą kartą Lietuvos ir Lenkijos katalikiškoje visuomeniai, jau ir protestantizmas prasidėjęs buvo, pirmą kartą buvo pamatytas toks apnuogintas kūnas. Vėliau, jau vazų laikais, kai kurios vietos buvo tiesiog pridengtos priaudžiant lapelius. Taigi, pirmosios serijos. Na ir pirmas gobelenas, vienas pačių įspūdingiausių šitoje pirmųjų tėvų arba rojaus laimės serijoje, yra gobelenas pasakojantis visą iš esmės rojaus istoriją. Čia yra net kelios scenos pavaizduotos. Štai kairiajame viršutinėme kampe Dievas sukuria Adomą ir Ievą. Toliau didesnė scena vaizduoja, kaip Dievas pristato Ievą Adomui, supažindina juos. Toliau Dievas prie pažinimo medžio aiškina, jog nevalia ragauti šio medžio vaisių. Vis tik, kaip matome, Adomas ir Ieva nepaklauso Dievo ir paragauja obuoliukų. Visur beje gyvatė figuruoja kiekviename šitame epizode. Na ir dešinėje pusėje, kamputyje, angelas išvaro Adomą ir Ievą iš rojaus. Kaip minėjau, centrinės dalies, pagrindinio lauko, figūrinio lauko kartonų autorius buvo Mišilis Koksė, tas šiaurės arba flamandų Rafaelis. Na, o bordiūrus paprastai kurdavo, kartais ir ausdavo kitos dirbtuvės. Taigi šių bordiūrų autoriai matyt yra Kornelio Florio ir Kornelio Boso aplinkos nežinomi dailininkai. Bordiūrai irgi labai yra įspūdingi, tačiau atkreipkime dėmesį, tiek viršuje, tiek apačioje nėra tos vingiuotos, suktos ornamentinės juostelės. Matyt, kažkuriuo metu, greičiausiai Rusijoje, tiesiog šitie gobelenai irgi šiek tiek buvo pažeisti ir apipjaustyti. Atkreipkime dėmesį, iš arčiau žiūrint, gobelenai šitie, ypač figūriniai, pirmoji ta serija Rojaus laimės ar pirmųjų tėvų serija, atrodo labiausiai apiblukę, labiausiai pažeistos spalvos, netokios ryškios spalvos. Iš tikrųjų, šitą seriją, matyt, labiausiai buvo naudojama, dažniausiai rodoma, gavo daugiausiai šviesos, tame tarpe 19 amžių Gačinoje. Tačiau mūsų specialus apšvietimas, dėl kurio ir plūsta minios, tame tarpe specialistų pasižiūrėti šitos parodos ir net Vavelio kolegos sako, kad gobelenai Vilniuje atrodo kai kuriais atvejais netgi geriau negu Vavelio pilyje, šiek tiek pataiso, paryškina šitas spalvas, ypač žvelgiant į audinius iš toliau. Na ir greta rojaus istorijos matome Kaino ir Abelio aukos audinį, kur Dievas nepriima Kaino aukos. Kainas yra palydimas moters su lape užantyje, tokio suktumo, sakykime, simboliu. Na, o Abelio auka džiaugsmingai priimama, Abelis palydėtas prie aukuro štai angelo. Atkreipime dėmesį, šitame audinyje irgi yra barbarybės pėdsakai. Štai yra dvi juostos susiūtos, kurios yra maždaug gero metro pločio. Akivaizdu, kad Gačinoje, Rusijoje, šitas gobelenas kažkur kabojo durų viršuje, portalo viršuje ir jis trukdė praėjimui, jis buvo per aukštas. Bet ačiū Dievui, kad nebuvo išpjauta ta durų anga ar jos dalis, bet tiesiog įpjauta ir užlenkta. Todėl vėliau, 20 amžiaus pradžioje, kada Lenkija Rygos sutartimi atgavo šitos audinius, restauratoriai galėjo bent minimaliai restauruoti šį gobeleną ir iš toliau šitas pažeidimas beveik nesimato. Ne tik 19 amžiaus, 18 amžiaus pabaigoje gobelenai nukentėjo, buvo pagrobti priešų, bet Lenkai prasidėjus antrajam pasauliniam karui nenorėjo, kad dar kartą atsidurtų priešų rankose gobelenai, šiuo atveju nacių rankose, ir išvežė visus tuos gobelenus kartu su keliomis kitomis nacionalinėmis relikvijomis net į Kanadą, evakuavo į Kanadą. Ir tie audiniai grįžo tik gerokai po antro pasaulinio karo, 61 metais atgal į Lenkiją ir vėl tapo Vavelio simboliu, Vavelio karališkosios pilies Krokuvoje svarbiausių traukos akcentų. Na, po to, kai Dievas nepriima Kaino aukos, o Abelio auką priima, Kainas labai įsižeidžia ir štai šitame audinyje jau matome, kaip Kainas vedasi brolį į mišką ir tuo jau jį nužudys. Taigi tie trys pirmosios biblinės tematikos serijos audiniai. Ir toliau prasideda du audiniai iš Nojaus istorijos arba Tvano istorijos. Jie yra išlikę šiek tiek geriau, spalvos šiek tiek yra ryškesnės, nes matyti tiesiog buvo rečiau kada rodomi. Ir kadangi jau nutolome nuo Rojaus istorijos arba pirmųjų tėvų istorijos gobelenų, atsisukę galime pamatyti, jog tikrai iš tolo šie gobelenai atrodo gerokai ryškesni, beveik kaip vakar išausti. Na, o Nojaus istorijos du audiniai vaizduoja dvi tokias tikrai labai įdomias scenas. Tai pirmasis audinys po Tvano vaizduoja, kaip Dievas tėvas laimina Nojaus šeimą. Ir štai pačiame centre yra pavaizduotas Nojus. Atkreipkite dėmesį, šitame audinyje, kur ryškesnė šiek tiek spalvos, labai ryškiai matosi ir renesanso tam tikras bruožas, ir meistriškumas dailininkų bei audėjų, yra gylis, yra perspektyva vaizdo pakankamai ryški, kas nelengva net tapyboje pasiekti buvo, na, o štai čia yra, kaip matome, meniškame audinyje sugebėta įgyvendinti. Na ir aišku, kadangi serija geriau išlikusi ir irgi restauruota, labai gražiai matosi aukso spindesys, pavyzdžiui, Nojaus rūbų klostėse. Ten, kur klostė yra iškili, ten auksas spindi labiau, kur klostė yra įlinkusi, ten auksas paliktas labiau oksidavęs, įsikliau, sidabras, aukso ten matyti tiesiog toje vietoje buvo mažiau ir taip toliau. Taigi net tokie smulkus niuansai yra išvelgiami, gali būti išvelgiami Žygimanto Augusto gobelenuose. Na ir antras audinys iš Nojaus istorijos yra irgi labai įdomus. Jis vaizduoja Nojų besirūpinantį savo vynogynais, štai čia dešinėje pusėje kampe. Čia Nojus kasa kažkokį tai griovį, matyt tam, kad patektų vanduo prie jo vynogynų, greta jo yra tikrai labai vešlūs vynogynai. Na, o štai kairėje pusėje, pagrindinėje kompozicijoje Nojus jau miega, apsuptas sūnų. Tai yra sena vaizduojanti istoriją, kaip Nojus tapo vynogininkystės pradininku ir net vynininkystės pradininku. Netyčia matyt surūgo vynogių gėrimas, tapo vynu, Nojus jo prisiragavo, pasigėrė, taigi pirmasis prisigėrė žmogus matyt buvo žemėje, na ir tiesiog užmigo. Ir jeigu vienas sūnus bando užkloti Nojų, kad, sakykime, kažkokie nepadorūs dalykai nesimatytų ir panašiai, tai kitas sūnus tyčiojasi iš tėvo, rodo į jį pirštu, girtą, gulinti, miegantį tėvą. Na ir to besityčiojančio sūnaus vardą mes labai dažnai vartojame, stengdamiesi įvardinti, norėdami įvardinti kokį nors ne visai padorų ar gerą žmogų ir žinomieji puikiai, tai yra Hamas. Atkreipkime dėmesį, ir šitame audinyje yra barbarybės pėdsakų, Tai yra vėlgi buvo įpjautos dvi juostos ir šitas audinys irgi kabojo kažkur virš durų, dalis buvo užlenkta tam, kad būtų galima praeiti Gačinos pilyje, rūmose į kitą salę. Na ir paskutinė serija, biblinių audinių serija, kuri eksponuojama šitoje salėje, pilnai, kaip minėjau, visi keturi audiniai, yra Babelio bokšto statybos istorija. Ir štai mums pavyko su Vavelio karališkoje pilimi taip susitarti, kad mums duotų tiek ir tokių audinių, kad gautųsi ištisas pasakojimas, nenutrūkstantis pasakojimas ir vienam ir kitam salės gale atsidurtų patys didžiausi 8 ir daugiau metrų pločio siekiantys audiniai. Tai rojaus istorijos audinys ir štai Babelio bokšto statybos audinys. Turbūt jau atkreipėte dėmesį, kad kiekviename iš biblinių gobelenų bordiūrų viršutinėje dalyje yra kartušas su įrašu, lotynišku įrašu. Ir netgi kai kur yra nuoroda, iš kurios vietos Biblijos yra paimta citata, tai yra iš pradžios knygos. Ir Žygimantas Augustas manoma, kad šitą tradiciją įvardinti, kas vaizduojama gobelene, nes ne kiekvieną, kai pamatysim sceną, lengva atpažinti audinyje ir 16 amžiuje nebuvo lengva ir dabar, paėmė iš savo žmonos Elžbietos Habsburgaitės audinių. Ji 2 serijas kaip kraitį atsivežė iš Vienos ir juose jau buvo tokie įrašai viršutinėme bordiūre. Beje, Valdovų rūmų muziejui pavyko įsigyti vieną audinį, kuris yra iš to paties laikotarpio, kaip Elžbietos Habsburgaitės audiniai, iš tokios pačios temos serijos, tai yra Nabukodonosoro serijos, ir turi irgi tokį patį viršuje įrašą. Šį gobeleną mes rodome kartu su Žygimanto Augusto tuo Paryžiuje įsigytų gobelenu renesansinėje sosto salėje antrajame rūmų aukšte. Na, o čia šito audinio, milžiniško audinio centre vaizduojamas Nimrodas ar Nemrodas, Babilono karalius, kuris užsimanė pasiekti dangų, pastatyti tą garsų į Babelio bokštą ir prilygti Dievui. Kaip istorija baigėsi, tuoj pamatysime, bet čia dar norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į irgi techninį stebuklą, kurį matėme jau Cereros drabužio atveju herbiniuose gobelenuose. Atkreipkite dėmesį į tą ornamentuota rūbo puošyba šito karaliaus Nimrodo ar Nemrodo rūbe. Jis irgi, tas ornamentas, yra nesiuvinėtas, o išaustas gana aukštų reljefų, galbūt kokio pusę milimetro iškylančio iš plokštumos. Tai yra iš tikrųjų ypatinga audimo meistrystė. Na ir toliau galime matyti irgi, pavyzdžiui, dailidės rūbose, kaip persilieja auksas. Galime matyti ir tokius dalykus, kaip kokius vinis, kokius plaktukus, kokius kitus įrankius naudojo, aišku, 16 amžiaus meistrai, nes audiniai sukurti 16 amžiuje, nors vaizduoja kelis tūkstančius metų anksčiau vykusius galbūt įvykius. Na ir taip pat štai centre po medžiu dar matomas toks labai įdomus pastatas su kupolu, turbūt daugeliui žiūrovų, kurie lankėsi Romoje, tas pastatas primena Panteoną, iš tikrųjų ypatingai kupolo viršutinė dalis. Taigi Mišilis Koksė net 8 metus buvo Romoje, studijavo Rafaelio, kaip minėjau, Michelangelo kūrinius, aišku, kad matė antikos paminklus. Ir matyt, vienas kitas motyvas, prisiminimas iš Romos, tokiu būdu atsiranda ir gobelenuose. Na ir dalis tyrinėtojų taip pat atkreipė dėmesį, kad ne tik Panteoną kaip pastatą, bet ir Rafaelio kūrinius galbūt nekopijavo, sekė jais Mišilis Koksis, projektuodama Žygimanto Augusto gobelenų kartonus. Ir atkreipkite dėmesį štai čia į moterį bei kūdikėlį greta. Jis labai primena vieną iš Rafaelio Madonų. Taigi, karalius Nimrodas ar Nemrodas stato Babelio bokštą. Tai nepatinka Dievui, kad žmonės tokie įžūlūs. Ir štai Dievas baudžia Nimrodą, jis supyksta ir štai, kaip matote, jau karalius ir kiti darbininkai statantis šitą bokštą bijo Dievo rūstybės, bokštas pradedamas griauti. Kiti 2 mažesnieji audiniai vaizduoja, galima sakyti, Dievo priemonės, kurios turėjo užtikrinti, kad daugiau žmonės nebebus tokie įžūlūs ir nebenorės pasiekti dangaus. Kągi Dievas tėvas padaro, kad taip neįvyktų? Tai yra pirmiausia, jisai žmonėms suteikia skirtingas kalbas. Tai štai šitas audinys ir vaizduoja tą skirtingų kalbų suskaidimą. Ir čia vat be įrašo viršuje jau būtų sunku atpažinti šitą sceną, nes kaipgi pavaizduoti skirtingas kalbas. Na čia galima išvelgti, ypač turint tą įrašą galvoje, kad kai kurios žmonių poros ar grupės kažką tarsi bando tarpusavėje kalbėtis, bet nelabai supranta vienas kitą. Na ir antroji priemonė, kuri vaizduojama paskutiniame šitų 4 audinių serijos gobelene, yra žmonių išsklaidimas po pasaulį. Tam, kad žmonės nesusirinktų į krūvą ir vėl nesugalvotų statyti Babelio bokšto siekiančio dangų, Dievas išsklaido žmoniją po visą pasaulį, suteikia skirtingas kalbas ir tokiu būdu žmonių įžūlumas yra neutralizuojamas. Atkreipkime dėmesį, šitas audinys, nors yra vienas pačių siauriausių, bet jis yra išsaugojęs pirminį aukštį. Nei viena detalė, nei vienas elementas ornamento, sakykime, nei viršui, nei apačioje nėra nupjautas. Ir šitas audinys siekia beveik 5 metrus. Taigi visi bibliniai audiniai buvo tokio monumentalumo. Tai yra beveik 5 metrai, ar net ir lygiai 5 metrai, gal šiek tiek susitraukia per tuos kelišimtus metų. Norėčiau atkreipti dėmesį, Žygimanto Augusto gobelenams yra 1,5 tūkstančio metų. Tai kaip tokio amžiaus meno kūriniams, jautriems tekstilės kūriniams, Žygimanto Augusto gobelenai labai gerai išsilaikė, ypač turint galvoje tą audringą jų istoriją, tame tarpe tą 100 metų pagrobimo Rusijoje. Tai šitas audinys yra vienas paskutiniųjų restauruotas, todėl jame labai spindi auksas, ryškios spalvos, nėra jokio purvo, dulkių ir panašiai. Na, o jeigu prisimenate audinį, kuris yra priešais, kur Kainas veda Abelį į mišką jį nužudyti, tai tas audinys dar nėra netgi valytas. Todėl mes šitoje salėje pasistengėme tuos audinius, kurie yra ryškesni, neseniai restauruoti, apšviesti šiek tiek mažiau, apie 30 liuksų, o tuos, kurie yra purvinesni, kurie dar nėra restauruoti, apšviesti beveik 50 liuksų, kad bendras įspūdis susidarytų maždaug vienodas. Visi audiniai atrodytų maždaug tolygiai apšviesti, tolygiai spindėtų. Vavelio karališkoji pilis, kadangi valdovų rūmose eksponuojame gobelenus net 1,5 tūkstančio kvadratinių metrų plote, pasinaudos šitą parodą ir su specialiais dulkių siurbliais prieš išsiveždami šitos gobelenus, jau už poros dienų, sugražindami juos į Vavelio karališkąją pilį, jie juos išsisiurbs štai šitoje salėje. Taigi tuom ir baigėme mūsų pasivaikščiojimą po įspūdingą Žygimanto Augusto parodą. Kaip sakė Lenkijos prezidentas Duda, mes šią parodą padovanojame tai, ką turėjome brangiausio Lenkijoje. Daugiau nieko brangesnio ir vertingesnio nebeturime. Na, bet mes vis tik tai tikimės, kad dar įvykdysime ne vieną projektą su mūsų broliška Vavelio karališkąją pilimi ir kitais mūsų partneriais Lenkijoje. O baigdamas dar kartą norėčiau padėkoti Vavelio karališkajai piliai ir asmeniškai jos direktoriui, profesoriui Andrzejui Betlejui, bei kitam šitos parodos bendraorganizatoriui, Adomo Mickevičiaus institutui ir jo direktoriai Barbarai Schabovskai už tikrai ypatingą kolegišką darbą, bičiuliškumą ir palankumą, nes, kaip minėjau, niekur kitur tokio dydžio paroda Žygimanto Augusto gobelenų, jautrių ir labai vertingų gobelenų, dar nėra rodyta. Taip pat didelis ačiū Lietuvos Respublikos vyriausybei, kuri ryškiai prisidėjo prie gobelenų parodos surengimo finansavimo. Tikiuosi, kad sugrįšite į Valdovų rūmus, nes Valdovų rūmuose mes turime daugiau nei 30 gobelenų, labai artimų, panašių į Žygimanto Augusto gobelenus, tuos, kurie saugomi Vavelio karališkoje pilyje. Taigi ir Valdovų rūmuose, kada pasibaigs šita paroda, galima bus gerėtis ir tuo vienu Žygimanto Augusto gobelenu, kurį mes turime, ir kitais Žygimantui Augustui artimais audiniais, kuriuos turime savo kolekcijoje. Dar reikia paminėti, kad Žygimanto Augusto gobelenai ir jų kartonai buvo tokie vertingi ir unikalūs, jog nepaisant Žygimanto Augusto prašymo sunaikinti kartonus ir niekada nebekartoti šitų gobelenų, dar daugiau negu 100 metų, gal net 1,5 šimto metų, pagal tuos biblinių audinių kartonus ir toliau buvo audžiami kartojami audiniai. Pavyzdžiui, Nojaus istorija buvo pakartota be ne 30 kartų. Žygimanto Augusto gobelenų kartotės buvo vienos pačios dažniausios kartotės gobelenų audimo istorijoje. Na, o Valdovų rūmų muziejuje mes dėka to irgi turime 2 audinius, kurie pakartoja 2 siužetus, 2 scenas iš Žygimanto Augusto biblinių gobelenų. Tai Ievos pristatymas Adomui ir Abelio bei Kaino auka. Taigi, nors Žygimanto Augusto gobelenai netrukus sugrįš į Vavelio karališkąją pilį, bet su Žygimanto Augusto gobelenų istorija labai panašiais audiniais galime visada kasdien susipažinti Valdovų rūmų muziejuje. Žygimantas Augustas savo testamentu padovanojo savo gobelenų kolekciją seserims, užrašė seserims, o po jų mirties abiejų tautų respublikai – Lenkijai ir Lietuvai. Bet kadangi nuo to laiko praėjo tikrai daug šimtmečių, tai turime džiaugtis, kad Lenkams pavyko 20-ojo amžiaus pradžioje atsiimti šitos gobelenus iš Maskvos barbarybės ir todėl šiandien mes galime jais džiaugtis Vilniuje, pirmiausia, jie todėl yra išsaugoti ir šiandien puošia, kad ir trumpai, tos įspūdingos parodos Žygimanto Augusto gobelenai Vilniuje erdves. Ačiū Jums už dėmesį ir iki naujų pasimatymų.